čia aš silpiešuosi ir mes ir vėl gamtoj. Jo, kad aš čia mes kitą savaitę darau. Ar man prisimena, tak tai per jau kvailas. Kvailas patas turbūt. Na jo. Tai aš girdėjau visokių mačiukus momentarių, kad visai jis buvo jokingas. Tai jo. O šiandien geresnis dalykas nei tiesiog normalus filmukas. Šiandien atidarom šitą meilutę. Na, jis nori būti laisvas. Ir čia nais bus gera poro glužis. O jei. Pradedam. Paspasta raudoną mygtuką. Taigi, štai mes turim šitą šuniuką ir atidarau dabar. Štai. O, galvytą pikišą. Audriau. Atidarėm. Gal nusikės kainas. Va, tenais mielai reikėtų žirklių. O, mes gavom šitą. Tenais yra... Kaip tai vadinasi? Aš pamiršau, kur liktai šunys gali galit. Skridinti lėkštė? Jo, skridinti lėkštė. Na. Tai dabar reikėtų daryti. Gerai, tai jau atidarim šitą mielą šuniuką ir su šia riedantį lyg tai taip. Skraidančią lėkštę. Jo. Štai, neša skraidančią. Ir jis lyg tai pagauna. Pavyzdžiui. Tai atrodo visai fainai. Tai gerai. What up? Kas ten dangui? Kas ten dangui? Jo, rytai, aš turiu idėją. Jesus. Oh my gosh, tai yra turbūt paslaptingas atidarimas. Taigi, pradedam. Čia sunkiau negu kitas. Na, jaučiame, kad atidarysiu. Oma. Taigi, žiūrėkim. Pradėme, turim šitą mielą šuniuką. Ar žinau, kad mano viena draugė turi panašą, bet negaitę. Čia nais berniukas. Tai va, einam prie kito. Stadyk. Kita mes turim šitą katytę. Einasai faina ir... Ir dizainai atrodo irgi taip pat kaip senas raštas iš LPS. Va, čia nais man biškiai buvo nusitynę, tai negali gerai parodyt. Tai va, einasai faina. Taigi mes turim dar šias abidį karūnas. Ir turbūt šitas yra jai. O kitas yra šitam šuniukui. Ups. Nesijonas. Kažkas turbūt panašausi taip. Ar tau žiūrėt? Tu samtai? Dar jinai turi tokią suknelę. Nors Fiona. Jis turi tokią mažą kaspinėlį. Tai va. Ir tiesiog uždėti taip. Reikia. Ir va. Ji visai graži. Sveik. Dar turi šitą kamerą, kur gali, pavyzdžiui, fotografuoti jos, filmuoti, padaryti naują vid, nu, ten ką nors skaityti, nu, kažkokį filmuką.
Jis visai geras. Paskutinis dalykas, mes turim šitą dalyką. Ir jis yra su diskotekos kamuoliu. Ir turi tokias dvi lentynas. Čia, lyg tai. Ai, nėra. Tai va. Ir žinai, tik tai jiems kažką gali veikti, aš manau. Tai va. Čia scena. Rodyti galiu. O dabar biškį mini aprodymas. Nors kaip filmukas. Myli šitą mokyklą. Tukį, nagi, tik čia. Mes turim parodyti klėps, kad mes esam geriausi. Šioje mokykloje. Gerai, štai turim šios. Tu nagi, jaunė. Taigi, mums reikia apsirinkti šios krūmą. Ha! Sveiki visi, čia mes esam populiariausias iš šios mokyklos. Ir mes nufilmuojam dabar naują nuostabų video. Tai ačiū, kad žiūrit ir ši mokykla nuostabi. Tai ateikit visi. Tenais yra nemokami tualetai. Galim gauti nemokamą vieną saldainį valgykloje. Nuostabu, ar ne? Taigi, ačiū, kad žiūrit. Ha, nuostabu. Atsiprašau, darydama šitą, tau reikės eiti pas direktorį. Kia? Ne! Ačiū, kad žiūrėt. Laikinkite, subscribe'inkite. Laikinkite, subscribe'inkite ir visą kitą. Skatinį. Tai va. Nagi, atikite, jūs pasisveikinti visi. Nenoriu. Nagi! Gerai. Ačiū, kad žiūrėt. Nusibu. Taigi, laikinkite, subscribe'inkite. Ir ate, turėkit gerų dienų.